Sveiki. Malonu Jūs matyti, gausiai susirinkusius ir svečius. Labai džiugu ir džiaugiuosi, kad galime susitikti, bendrauti ir dalyvauti šventėje. Šiandien susirinkome į šventę vykstantį savivaldybės finansuojamą projektą Stiprūs drauge. Noriu pasakyti, kad kiekviename metais stiprėjame mūsų bendravimas, tik paramai, už kurią esame dėkingi. Rajono savivaldybės administracijai ir merui, kurio šiandien nėra, atsiprašom, už finansinę paramą, kurią mes gavom. UAB medikus Audrius Kazlauskai, Lygumų žemės ūkio bendroviai vadovas Petrui Ivanauskui, už paramą maistui projektui Linkuvos mėsai vadoviai Astai Gentvilieniai, UAB Gardus Dumelis direktoriai Neringai Poblovai, UAB Kangrugės vadovai Alantris Rūkinės ir Aldonai Udrieniai už gyrą. Dėkoju tarybos draugams, nariams už bendravimą ir pagalbą. Ačiū jiems, kurie man daug draugijos nariai visai pusiškai padėjo, gelbėjo šiai šventei. Šiltais plojimais pasisvečiai iš Pasvalio neįgaliųjų draugijos. Savo kaimynams iš bendruomenės Viltis ir duodam tada. Tiesiog labai trumpai, ačiū, kad pakvietėt, nuostabi aplinka, nuostabų žmonės, tai gerų varžybų, gerų nuotaikų ir viso ko geriausio. O arbūzas visiems atsigaivinti tokiam karsamolė. Niekam neduos, ačiū. Sveiki visi, mes iš Pakruojo Vilties. Tiesiog norim padėkoti taip pat, kad pakvietėt. Žinom, kad jūsų šventės būna labai smagios, ypatingai gausios vaišėmis, o kad nepritrūktų prie bendro stalo ir linkim visiems tiesiog smagių rungtynių. Ir žodį suteikiu savo Jūrui Grigaliūnai. Dabar visi matysit, kas jau esat buvę čia aplink šitą sceną. Ten kopėčios, žvejyba, maišasvedis, smyginis, už kampo žiedai ir čia mini golfas. Tai teisėjai visi vienodai apsirengę, juos atskirsit. Jeigu kokie klausimai iškils, prieisit prie mūsų. Ir dar žodį norim tarti Seimo nario padėjėjai. Šiaip tai Seimo narys Liudas Jonaitis, aišku, siunčia jums pačius gražiausius linkėjimus, bet mes čia su Irina nutarėm, kad reikia šitai gražiai orai padovanoti kavos, nuo trupučių arbatos, kad būtų stiprus, geri, kad mums vadovautų, kad šiandien būtų gera nuotaika mums visiems, o jums visiems stiprybės, sveikatos ir šypsenos. Na tai dabar visi linksmai prie startų ir paskui susitiksim aptarti rezultatų ir apsidovanoti. Ačiū.
Traukt reikia aukštyn. O, kiek čia laivus? Tai gerai. Gerai, nukartinė pasakė. Einam paklausim, senelį. Lengvučiai, jie kažkaip dalykus sunkesnį būtane. Dėl to ir Музыка прямая на гарше чуть музыка надо. Nes tai garsas prisimažina viską. Gerai, viskas gerai. Tai galima? Ne, galima. Tu gali, pavyzdžiui, atlikti, tai jau bus mažiau. Gali eiti. Čia gerai. Čia pats nenuspręsi, kiek tu pataikysi, matysim. Gal tas vienas. Neskubėk. O, matot? 24 iki 20. Tai įsiskaičiuosi? Neskubėk, man tikrai neskubėk. Opa. 19. Minutė, kaip sekas? Nieko nesi. Opa. Tos moteris pridėta. Dariu baig. O, žalio gyrio darbus. Nu, bet netuštiems. Va. Nu, šaunuola. Oi. Oi, visai. A bandyt čia gali? Ir mano įuostas, mano... Yra. Iš tos kompanijos. Ir saulutė palydėsi ant seno tilto palangos. Galbūt kažkam reik viso gūbrio. Per joką iš Suvalkijos lygų.
Nu, ten skaitos. Nes didžioji dalis yra. O. O, 4. Nu va. Geriau nieko nesakyti. Vyrai sėdi 2 paras vėlyvojo. Yra kablių. Matau. Ir meškerės kvotą laikom iki važiuočio. Kas yra? Su tokiais panašiai jaučius gaudo. Piemenys. Būtent pietuos. Buvo visus šimtas. Nu. Kaip man geras jakas. Tik susimaikė. Dabar ant viršutinė. Čia žuvų skaičius, ne? Opa! Gal pasiplauti. Tämä taile. Utsika abuon kartnasta. Aš užmėčiau jau juos. Kažką tas bandys. Sudur vienas. Kas jau surinka daugiau šiandien? Yra, ne? 7. Koks tu galinės, mane galima taip padaryti. Jau viskas. Ačiū. Pabandyti ir Tai jūs negat, kad čia sum pataikėt. Kaip vadam palaikyti, žiūrėk, pasilūnės nėra. Malonu buvo pabendrauti, tai dabar aptarsim tuos rezultatus. Visi pasportavom, tikiuosi ne vienas neperkaito, o jeigu kas jau pedė, to įmesi.
Taip, pradėsim apdovanojimus. Žvejybos rungtyje. 3 vieta. Marius Aklinskas, Pasvalys. 2 vieta. Gražvydas Kačerauskas, Pasvalys. 1 vieta. Albinas Adomaitis, vietinis. Nu tai kaip sarvat, nu da galim kaip sarvat. Smiginis Modestas Gedrikis. Teisingai perskaičiau. Smiginis 2 vieta. Eglė Bajarkienė, jeigu tai... Bajarskienė. Atsiprašau, jeigu ne taip ištarsiu, nes... Tai kas nors gal paimsit? Ir 1 vieta Rimantas Valiūnas. Šiaip šiandien Rimantas jau kaip žvaigždė, man atrodo, bus. Pamatysi toliau. Žiedų mėtymas. 3 vieta. Audronė Kibildienė. 2 vieta. Marius Aglinskas. 1 vieta Arūnas Trumpis. 2 Maišasvedis. 3 vieta Tomas Lapėnas. 2 vieta Rimantas Valiūnas. 1 vieta Irma Griciūtė. 3 vieta Rimantas Valiūnas. 2 vieta Jonas Gailiūnas. 1 vieta Gražvydas Kačerauskas, Pasvalys. Ir paskutinė, bet nemenkiausia rungtis, Maišasvedis. Ai, čia mini golfas buvo prieš tai, matau, aš sumaišiau. Ne to paskaičiau. Dabar Maišasvedis. Albinas Adomaitis, 3 vieta. Marius Aglinskas, 2 vieta. Ir 1 vieta
Raisa Krišiūnienė. Tai va, visi apdovanoti, visi smagus, laimingi. Ačiū visiems. Kažkam pakuotę atiduosiu, pas ką buvo be pakuotės. Ir dar viena be pakuotės yra. O dabar visi prašom pasivaišinti mūsų šeimininkių virtos košės. Jeigu norit, visi galėtojai, prizininkai, prašomi čia. Su mažu vaikeliu kartą vaikštinėjau, riešutus pražydusius prie neries regėjau. Regėjau. Riešutė, riešutė, kas tai per žiedelis, mažutėlis rausvas, lazdynos purgelis. O padėkliukų mažutės neturėtų būti purgelis. Šitokio rusvumo niekur nemačiau, lazdai lazdynėlį tu žydėk lėčiau. Pažiūrėk vaikeli, kas jo per mažumas, kas jo per gražumas, kas jo per lėtumas. Žydi, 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 sukraus riešutėlį, rudą riešutėlį, baltą brandolėlį. Padėkoti mūsų tarpininkams, jaunimo klubui, prašom ateiti. Prašom. Va, mergaitė saldumynų. Dar vienas vyras ateina, tai galės duonos užvalgyti. Ačiū Jums. Prašom, nugalėtojai, prizininkai. Prizininkai į priekį, kas mažiau nusipelnė galą. Va, prisiminimui, bet tas prisiminimas bus skanus. Ir vėl čia kaimynam, kai visada draugystės įdomu. Duona kasdieninė. Ką draugas, tai ačiū labai tiesiog kaip puikus mestas.